Nu labas rytas, išdykėliai. Kaip mano tėvuk sakydavo, kai aš būdavau mažesnis, ar kaip čia jaunesnis, ar pacanas, išdykėliai man sakydavo, kaip sekas. Gers mano tėvuks, labai kaip sakyt, bent jau mano atžvilgiu niekad nesikaršiodavo, kiek man kažko atsitikdavo, gyvenimis laik taip ramiai reaguodavo. Aišku, kiekvien žmogus, kai supyksta ir pikt, ta prasme, gali būti pikt, bet neatsimenu, kad aš jo piktu iš savo gyvenimo. Tai kažkada buvo tokia situacija, kai buvau mašiną pasiskolinęs ir važiavau Klaipėdai, lenkiau autobusą ir kažkaip ar užkalbinau, užsižiopsojau ir kitai mašinai pėriau į užpakalį. O buvo strioka paskambinti tėvukui pasakyti, kad mašiną supėriau. Tai paskambinau, sakau, nu va, taip atsitiko, sakau, nelaimė, įpuoliu kitą mašiną. Tai ne kad pyktų ar kažką, o taip, nu va, sako. Tai niekad nepamiršiu tos reakcijos tokios. Nu, bet tai žodžiu. Tai va, tai šiandien varom išsi, pagaliau sutariau dėl to nuotekų tanko išvalymo. Varysim, labai sutapo dvi progos. Iš vieno tanko reikia išsiurbti bakterijas, pamažinti, o į kitą tanką reikia nuvežti jų papildyti, nes žmogus užsisakė mašiną ir 100% viską išsiurbė, nes norėjo išvalyti pilnumai savo nuotekų įrenginį ir bakterijų nėra. Tai va, tai labai man nuskilo. Vienur išpumpuosiu, kitur nuvešiu ir išleisiu. Tai važiuojam, pažiūrėsim, kaip čia seksis. O mūsų vairuotojas naujas išsilaikęs teisės prieš kelis mėnesius. Biški praktikos duodam. Pavairuoti. A? Pasikrovėm šito bačkelį. Čia išleidimų iš langelio turiu tokią susikonstravęs tiesiančią užsukį, privažiuoju prie tanko ir pili į kitą tanką, kad nereikėtų labai terliotis, kaip sakant. O čia turim tokią stambę pompą, tam, kad greičiau užpompuoti, kad nereiktų ten gaišt laiko. Nu viso, galim važiuoti, pasiruošti. Nu ką, einam pažiūrėsim, kas kaip kur, ar galima gauti elektros. Pirmą darysime testą. Žiūrėsim, kiek bakterijų yra. Kuriai, kuriai? Na, dėmai. Du har ikke startet at bygge lidt hop? Nej, jeg er sådan, der er fandme så meget at se til. Nå, okay. Godt. Men kan jeg jo starte maskinen? Det står på min projektliste. Det er meget godt. Altså, skal du ikke have sådan en nøgle? Du må have sådan en nøgle i lommen altid, jo. Ja, men... Det, ja. Hvad hedder det? Hvor er det, at tørstofferne, de lager sig i de rum der? Altså, på et eller andet tidspunkt skal den jo tømmes. Tømmes alle kamera skal tømmes. Nå, alt skal tømmes? Ja, ja. Alle lidt. Yes. Så vi tager den test nu. Ja. Så vi venter en kvarter, 20 minutter, så vi kan se, hvor meget procent bakterier I har. Okay. Minimum... Jeg tror, du kommer til at bruge den lidt til frokosten. Ja, ja, det er lige meget. Det er bare en stuk glas. Ja. Så du kan dividere procenten, hvor meget er det. Okay. Så jeg stiller bare det, så vi kan skifte. Nu var biškai apkalbėjom su užsakovu. Tai... Aš iš kart noriu pasakyti, kad aš nesu tų valymų renginių specialistas, bet kiek aš esu bendravęs ir kai savo dariausi, tai daug informacijos susirinkau ir maždaug žinau kaip. Tai mano nuomonė čia viskas dabar veikia puikiai, labai švarus vandeniuks išeinantis. Matau, kad yra bakterijų tikrai nemažai, tai jau pats laikas išvalyti. Tai tą mes ir padarysim, išpompuosim. Čia, man atrodo, yra apie 2 kubų šitas visas. Nu, tai vat pusė ir išpompuosim. Tik biškai palauksiu, kad tos baterijos nusėstų dabar į dugną. Tada, kai aš pompuosiu su pompa, didžiąją dalį jų ir susirpsiu. Ir visu, ir paskui išvalysim, vėl užpildysim. Ir žmogus galės toliau naudotis. Viskas labai puikiai. Kiek čia to laiko praėjo?
Kiek čia to laiko praėjo? 15 minučių dar nepraėjo. 15 minučių nepraėjo, bet jau matau, kad tikrai yra pilna va, bakterijų. Pilnumoj. 90% praktiškai. Nej, om 10 minutter eller. Ja. Så det er ikke så godt. Men det er altså det er alt hvad vi bruger er. Ja. Og jeg har også inkluderet alt, altså hele familien op. Ja. Okay. Det var noget Jørgen sendte. Ja. Vi har leveret, nu aš pumpuojam iš visų kamerų bakterijas, vieną kubą, bus gerai. Šiaip internete nėra labai daug tos informacijos, kaip ką tiksliai daro, nu, aš norėčiau ją pateikti, bet aš labai daug pats jos nežinau. Tai kiek tik tai, aš iš Kauno dabar neatsimenu vardo, su kokiu žmogu bendravęs. Žmogus man padėjo, dabar vardo aš neatsimenu žmogaus, bet iš Kauno žodžio kažkoks konsultantas, kuris prekiauja tais nuotekų įrenginiais, gerą noriu šį padėjo. Så i princippet vi er færdige, så du skal, ja det vil tage måske en time eller halvanden til at fylde det op. Ja, og hvor højt er det jeg skal fylde til det? Nå, det er jo bare til overløbet eller hvad? Ja, du vil godt se bagefter, når, nu har matom, tja på valandėlis kiek jo bakterijų nusėda, men šiaip sako reikime testuot på 15-20 minučių. I vandeniuk švarus, gražus, jokių problemų. Jokių problemyčių. Čia atlikom pareigą. Važiuojam dabar šitas bakterijas išpilsim į kitą objektą, kuriam reikia tų bakterijų. Nu, pasikrovėm bakterijų. Beveik kamerą išsikrovė, regretą pasijungti, kad neiškrauti. Tai žodžiu, minam į kitą objektėlį, dabar išpilsim tas bakterijas, kurias prisipylėm. Padarysim biznį lygiai vietoj, nes iš vienur išpompavom, reikėtų išvežti, utilizuoti, bet kadangi dabar to nereiks daryti, pakeliui namo, kitam žmogui supilsim. Tam pardausiam šūdą. Važiavom pažiūrėti į kitą objektėlį. Einam pažiūrėti, kur čia tam tankė prisidirbo jie. Oi. Birutė. Oi, jai. Oi, jai, kas čia ta nesąmonė yra. Čia tiek putų privaryta, gal ne ta žodis. Viskas užsikišė. Oi. Šakės, ką čia ir padarė. Okay. Dabar viską perpompuosim, čia yra šulinys, nes čia viskas ateina iš tualeto, bet kadangi ir žemėjau, tai pompa perpompuoja šitą šulinį kas valandą, bet šiek laiko. Bet jums reikia išvalyti. Nu viso, dirbam dabar. Žiauriai žmonės daug naudoja valymo priemonių. Beprotiškai daug, putuoja tiesiog vanduo, taip negali būti, per daug visko. O, įsijungia siurblys. Čia subėga per dieną, kaip naudoja šūdo ar kažko.
tualetą, tada viską paskui po kažkiek litrų įpučiam. Ką, viskas sujungiam atgal, ką man GoPro eilinį sykį išsikrovė, čia per ilgai filmuoju šiandien, pastovo filmavimą, tai galiu trumpai papasakoti, kaip man pasakodavo, kad reikia sureguliuoti. Šitas turi kaip verdančios bulvės atrodyt, šitas matai bėga, tada ten biškai bėga. Šitoje pusėje. Ir čia va, kars nuo karto irgi tas paduoda. Aš neatsimenu, ar jis pastoja turi bėščiat, arba tiesiog taip kars nuo karto iššaudo. O čia aišku turi irgi burbuliukai eiti, bet tuoj turi susivaikščiot visas. O ten tai minimaliai, kad tai burbuliukai eitų. Bet dabar bent jau bakterija matos, kad jau prieš tai čia buvo. Aš vis nesąmonę. Tuo dar viską praplausiu dabar čia ir sureguliuosiu. Nu va, biškį prasidirba, nes šitas mėnulis labai jau lietai bėgo prieš tai dabar toks į lietąją pusę, bet dabar jau matosi bent jau bakterija, kad yra. Prieš tai tai buvo šiai nesąmonė, žmogus kažką buvo čia pridirbęs. Nu va, dvi dienos praeis išsivalysi, dabar viskas sumutintas, vanduo dėl to čia taip viskas yra. Bet va, tokio tipo turbūt reikėtų sureguliuoti šitą tanką. Jeigu žiūri, koks rimtas specialistas šitų, taip tokio patarimų, ką geriau daryti, labai pravers informacija. Nes Danijoje nėra čia jų, kaip sakant, žmonės dabar tik bando integruoti Danijos rinką šitą visą sistemą. Tai va, tiek žinių, einam tvarkytis. Tai tiek apie tuos, čia, jeigu ką, tai čia augus dirkojų, kas nesupratot nuotekos. Aš pats tokio namuose turiu ir visai esu patenkintas. Labai lengva naudotis, lengva priežiūra, lengvas prieimas. Ten kiti sako, nepatinka, kad didelis dangtis yra, bet aš manau, čia yra didelis dangtis privalumas, nes tu prieini prie visos sistemos, prieini prie kiekvienos kameros, gali išvalyti, sutvarkyti. Nors nežinau, tai kiti, kaip jie tenai irgi tvarkosi, valosi, į vidų gal lindį, jeigu reikia. Tai va, minam namo, dar biškį su traktoriu pasdarbuoti. Kviečiu, kodėl aš kai sugalvoju namuose dirbti, atsklenda cepelininis lietus ir daug lietaus matosi pareina iš ten. Dabar neapsimato biškį. Na ko važiuojam da biškį su traktoriuko, palygint žemės. Nu, biškį nusilyginau žemės, bet toks cepelininis oras, tai lintai, nelintai, lašnoji, tai dar kažkas. Dar reikės biškį nulyginti reljefą, dar nustumti. Ir biškį keitės planai, išvažiuoju mano kolega, rytoj darbuotis irgi vestarnėm, tai čia viens pats gal kažkokį momentą vis darbuosiu. Kaip čia tu valandų dėl į, čia rašo, žinu, šitą 7, eina savo. Kaip tas laiks bėga, atrodo, traktorių lipau, kelis valandėlis ir niek nepadariau vis tiek. Taip viso, einu kurt multiką, reikia kažkų parodyti, ne? O žmona veikia, žiūrė, na į maniau. Viso, iki, hebrytė.